Hei, labas, kaip sekas? Kol dar net nepradėjai žiūrėti šito video, noriu, kad jį sustabdytum ir paspaustum subscribe mygtuką apačioje, tai man reiškia labai daug, labai labai tau ačiū. Laikant šio video padeda algoritmams, you know the drill, pasiekit man Instagramui, TikTok'e, važiuojam prie video. Šitas video bus toks gan kitoks, nevloginsiu, nes neturiu laiko, bet atsisėskim, pasidažykim, pasikalbėkim ir atsakysiu į jum rūpimus klausimus. Atrodo gal kažkiek jokingai, nes man ištraukė dantį prieš 3 dienas ir gyvenu nuskausminamųjų, šiek tiek žandas putinis, bet reikia važiuoti ir aš noriu šiek tiek atrodyti normaliau, tai pasidažykim ir atsakysiu į klausimus prieš porą dienų, gal 3-4, neprisimenu, uždavau jums visokių klausimų savo Instagram paskyroje ir šiandieną juos atsakysiu per video, nes istorijas atsakyti aš neturiu kada. Gerai, dabar atsiverskim tuos klausimus su pirma. Kur čia jie buvo? Gerai, pirmas klausimas. Nuo kelių metų pradėjote domėtis kosmetiką. Dieve, tas žandas koks ištinęs, oh my goodness. Dabar naudoju šitą spotlight. Pradėjau domėtis kosmetiką, iš tikrųjų, pradėjau aš dažytis. Gal kokių 14 metų. Mano laikais nebuvo ten tokių labai maskuokliai, setting powderiai ir panašiai. Dabar jaunimas turi daug daugiau pasirinkimo, viskas daug labai pasiekiama kažkaip. Mano laikais tai to nebuvo, tai visi naudodavo tik pudrą, tušą, eyelinerį, nu tokius visokius dalykus. Tai aš iš tikrųjų pradėjau dažytis 14 taip metų su pudra ir tušu. Antakiam niekada per daugiausia labai nieko nedariau, nes aš tiesiog nemokėjau. O pradėjau labiau domėtis kosmetiką, manau, kokių 20 metų. Gyvenau Danijoje, nes ten mokiausi ir, žodžiu, labai aš neturėdau kartais ką veikti, tai tada dažydaus, nes kodėl ne? Žiūrėkit, kaip gražiai blizga veidas to primeriu. Ir tada išvažiavau į Angliją. Anglijoje, aišku, ten buvo visko, daug makijažo, daug viskas ranka pasiekiama, kas gyvena Anglijoje, žinot, parduotuvė tik į Maxą, tai ten iš viso rojus, nes ten gali prisipirkti pigiai kosmetikos geros, tai aš labai pirkdau daug visokų kremų, kosmetikos, tada man atsirado akne ir aš turėdau ją užmaskuot, norėdau taip ir kažkaip įsisukau tą visą kosmetikos veiklą. Pudrą naudosiu naują iš L'Oreal, labai labai natraliai atrodo, kas dar nebandėt, pabandykit. Tepti pirštais, arba šeptėlį, šiaip geriausia pirštais, jinai tokia su serumu. Labai natraliai atrodo, nežinau, man labai patinka. Ar skaudėjo putlintis lūpas? Putlintis lūpas... Gal aš, kai ten ėjau, aš labai bijojau. Žodžiu, man visada būna, pavyzdžiui, kai einu pas dantistą arba šiaip einu kur nors, kur žinau, kad skaudės, aš labai bijau. Bet iš tikrųjų tai nebuvo, kad labai skaudėjo. Man užšaldė su anestetikais, tai tepalu tokį patapė ir tiesiog aptirpsta lūpos. Tai toks jauti kaip adata įlenda, viską tu jauti ir toks kaip spaudimo jausmas ir po to taip truputį pradeda skaudėti, bet nėra taip, kad kažkas labai labai, kad neiškestum, per daug skauda, kad tiesiog reiktų rėkti, nežinau, aš labai pakanti skausmui, nes nei pasidalinau Instagramui, kaip mes su drauge verdavomas auskarus be jokių nuskausminančių, jokių tepalų, nieko, tiesiog reikėdavo iškentėti, tai aš tokia gan pakanti skausmui, tai gal dėl to man netiek skaudėjo, kai aš buvau iš tiesų pas tą meistrę lūpų putlinimo, jis sakė, kad čia va prieš tai porą moterų šaukė iš skausmo ir sako, jeigu tavo labai skaudės, gali šaukti, bet man nebuvo taip, kad aš neiškėščiau. Aš visada atsigulu, taip ranka suspaudžiu ar pas dantistą, bet kur, kad žinau, kad man skaudės, ranka suspaudžiu ir tiesiog pergyvendė tą skausmą. Tenais tik 20 minučių to visą procedūrą, tai... O, Leonardas atėjo. O, ne, ne, ne. Ne, ne. Nu, šitą. Pasakysi labas. Čiak, sakyk, labas. Uuuu. Mua. Mua. Daug bičkį mamai. Kitas klausimas. Kaip tevai reaguoja į tavo influencerės darbą? Ir kad nori juos irgi filmuoti? Čia labai įdomus klausimas. Iš tikrųjų, mano tevai tai labai už. Jie visą mato virtuvę realiai. Ir jie žino, kaip aš dirbu, ką aš dirbu, ką aš darau. Aš su mama turiu labai gerą ryšį, tai mes visada, ta prasme, pasišnekam, pasidalinam viskom. Aš nieko nuo jos neslepiu nekada. Tai nežinau, jie reaguoja... Ačiū, ačiū. Tai nežinau, jie reaguoja labai gerai ir jie nori filmuoti, jie žino, kad aš iš to uždirbu pinigus, tai niekur nepabėgs. Tai iš tikrųjų, jie reaguoja labai gerai, ką aš žinau, nori filmuotis ir...
Mane palaiko, va tas yra svarbiausia. Šukuojam antakus. Dabar, kai antakus nusidažiau, jeigu kas nežinot, kaip reikia jas dažyti, pažiūrėkit mano porą vlogų prieš tai. Kai nusidažau antakus, man tiesiog reikia jas susišukuoti ir jie visai neblogai atrodo, ar aš jų neliečiu daugiau. Nu, nesidažy! Ateik man patepk lūpas. Ateik patepk mamai lūpas, žiūrėk. Nu, ateik. Tepk. Nu. O! O, įdėk dabar atgal. Mano atsakymas būtų, jie mane palaiko, filmuoti nori, nepyksta, nežinau, kaip filmuoja, tai viskas. O, konsileris išnyko kosmetikos ir einam prie kito klausimo. Ar tavo vyras grįš į Lietuvą? Šiaip labai patinka tavo video, esi labai graži ir Leonardas, tikiuosi, nenustosi kurti. Tai neperkvinkit kurti, aš tikrai nenustosi, nes tai, ką darau, man labai patinka. Ir aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad galiu daryti tai, ką mėgstu ir gyventi iš to. Jo, aš žiauriai džiaugiuosi, ta prasme, esu labai labai dėkinga jums, kad jūs žiūrit mano turinį, kad dalinatės, kad spaudžiat subscribe mygtuką, kad tiesiog padedat pildyti mano svajonį ir aš visada noriu jums atsidėkodama kurti kuo geresnį turinį, kuo daugiau laiko jums skirti ir panašiai. Labai ačiū už gražius žodžius iš tikrųjų ir ką norėjau pasakyti, kad taip Lukas grįš ir grįš labai greitai. Jeigu norit ten sužinoti, kur jis yra ir kodėl ir panašiai, tai pasižiūrėkit mano patį pirmą Q&A, aš man atrodo ten paskau. Bet jeigu norit žinoti, kada grįš, tai galiu garantuoti, kad jis grįš labai labai greitai. Ok, gerai, mėgstamiausias filmas ir serialas. Tai mano mėgstamiausias serialas yra Vampire Diaries. Oh my goodness, myliu tą serialą ir peržiūrėjau du kartus. Tada dar labai labai man patinka Gossip Girl, irgi peržiūrėjau du kartus visai. Tada man patinka True Blood. Nu, man viskas tokie, kas su vampyrai, su skys mistiniais labai patinka. Tada, aišku, Euforija, kurį pradėjau žiūrėti, žiauriai patiko. Tada man šiaip patinka viskai realybė šou. Aš žiūriu Survival, tada žiūriu Love is Blind, va visokas man patinka labai. O filmai, man labai patinka Titanikas, 13 su Jimu Keriu, toks mistinis labai fainas, tada žiūriu labai daug siaubo filmų, man labiausiai patinka psichologiniai siaubo filmai, tai aš nežinau, labai daug jų esu žiūrėjus, kas didžiausią įspūdį paliko, tai gal tas su Jimu Keriu 13, man labai patiko. Jo, o kažkaip daugiau apie, ai, dar Harry Potterio visą serijos ten peržiūrėta, nežinau, kiekvienais metais mes pražiūrim visą 7 serijas, aš turiu netgi diskus. Daugiau tai kažkaip net nebegaliu sugalvoti nieko. Viską darau su vienu šepetėliu, nes iš tikrųjų man verkiant reikia plauti šepetėlius. Žinot, aš turiu labai daug jų, tų šepetėlių. Blogas dalykas yra tame, kad aš vis naudoju, neplaunu ir mano šepetėliai neplauti yra gal nuo lapkričio mėnesio. Aš tik išsiplaunu porą šepetėlių ir juos tada naudoju ir vėl jie sumurzina ir vėl tik porą išsiplaunu, bet ne visus, tai man reikia būtinai verkiant išsiplauti visus šepetėlius. Dabar tuos gau iš Better kosmetikos, galite juos įsigyti Eurokose, iš tikrųjų žiauriai, aš jais patenkinta, man jie tokie geri, labai labai rekomenduoju. Dabar net neįsivaizduoju, kiek jie kainuoja, bet man atrodo, jie yra natūralaus plauko ir taip gerai viską išblendina, žiauriai man patinka. Aš atsimenu, kai tik pradėjau domėtis makijažu, užsirašiau tą makijažo koledžą ir tada nuėjau į maką ir nusipirkau pačius brangiausius šepetėlius, kokius galėjau rasti. Ir aš iš viso neturėjau no idea, kaip naudoti šepetėlius, kur ką naudoti ir galvodau. Ir galvodau visada, kaip make-up artis prisimena, kokį šepetėlį kur naudoti, bet iš tikrųjų, kai tu praktikuojas, tai tu jau pats matai, kas tau tinka, kas tau veikia, kas tau gerai išblendina, kas tau negerai išblendina ir iš tikrųjų viskas per praktiką labai lengva, tai aš galvoju, kad jeigu jūs sėdite, tiesiog žiūrite ant kokius YouTube video, kokį šepetėlį, kur kam naudoti, tai tiesiog atsisėskit ir bandykit dažytis ir iškart pamatysit, koks šepetėlis jums tinka. Kokią antakių gėlį naudoju, tai kaip ir sakiau, šitą iš Nikso. Kokia reakcija buvo, kai sužinojai, kad turėsi berniuką? Iš tikrųjų, aš labai apsidžiaugiau.
Nes iš tikrųjų aš labai labai apsidžiaugau, nes aš labai norėjau berniuko. Tos lūpos paputlintas, iš tikrųjų taip lengva dabar dažyti. Oi, nemoku lūpų dažytis ir žinėkė. Iš tikrųjų labai labai gražiai tas veido pagrindas atrodo taip natūraliai, jūs net nemoku paaiškinti. Naudosim lūpdažį iš NYX Cosmetics, iš tos Mane Haze kolekcijos. Taip jis atrodo. Žinot, man taip kojas nutirpo. Palaukit, reikia jau čia atsisėsti kaip nors kitaip. Gerai, dabar galim šnekėti. Oh my goodness, kaip gerai, nes kojas nutirpo. Tai va, ką noriu pasakyti, kad berniukas, taip, aš labai norėjau berniuko, Lukui, man atrodo, buvo nesvarbu. Aš iš tikrųjų, tapsia, man irgi buvo nesvarbu, ar mergaitė, ar berniukas, bet aš labai norėjau berniuką ir aš antrą noriu berniuką, noriu, kad būtų du broliai, norėčiau. Ideal. Bet kai bus, tai bus, nesupykčiau ir mergaitės porelė irgi faina, bet aš visada norėjau kaip nekeista berniuko. Pasimsiu šitą Revlon pudrą ir ištaisysim kontūrą. Visur čia su kempinėliu užsetinsiu. Akis su to pačia. Nors gal nelabai gera čia idėja, nes jin tokia gan sunki tai. Nuo kada pradėjote filmuoti YouTube? Iš tikrųjų, jeigu pažiūrėsit mano kanalą, mano pats pirmas video yra įkeltas prieš 4 metus, bet aš, to prasme, pati šudiniausia kamera, pati šudiniausia kokybė, aš tada gėdėjau šnekėti prieš kamerą, tai nešnekėjau nieko, dariau tiesiog kažkokius kelionių video. Vis dėlto truputį pasipiešiu antakius, šitą NYX antakį paštuką naudoju, su juo labai fainai išpiešti plaukelius. Grįžtant prie YouTube'es, pradėjau filmuoti prieš 4 metus, ane? Tapsime, įkėliau tam porą video ir nieko daugiau nebekėliau. Kažkaip niekada negalvau, kad YouTube gali būti pragyvenimo šaltinis arba tiesiog, kad man patiktų kurti YouTube video. Nežinau, kažkaip galvau, taigi daug tų YouTuberių, ką čia aš galiu pasiūlyti. Aš kadangi gyvenau Anglijoje, mano kūrimas turinys buvo anglų kalba, tai man labai sunku buvo save išreikšti ir man labai, ne tai, kad aš gėdėjau kameras visų pirma, man buvo toks kaip baimės jausmas, ką aš pasakysiu, ir plus, kai aš nekėdau angliškai, aš labai galvodavau apie tai, ką aš neku, kad kokius žodžius vartot, nes bijodau, kad žmonės šaipys iš mano akcento ar panašiai, ar ten padarysiu klaidų ir visi matys, tai aš labai turėdavau išretušuot savo video, kas užtrukdavo labai daug laiko, nes dabar aš galiu tiesiog šnekėti, nu, ta prasme, lietuviškai yra lengviau, galiu išdėliot savo mintis normaliai, o kai šnekėdau angliškai, tai tiesiog turėdavau taip stengti, sudėlioti tos žodžius, nu, net nemoku paaiškinti, bet būdavo labai sunku išretušuoti viską, nes ištrukdavo tas labai daug laiko, nes aš labai daug nusišnekėdavau arba netokį žodį pavartodavau ir tiesiog mikčiadavau. Ir man labai sunku būdavo šnekėti prieš kamerą angliškai, po to šiek tiek įsidrasinau laikui bėgant, bet vis tiek negalėjau išreikšti savęs 100%. Daugiau pradėjau kurti kontento YouTube'ai maždaug prieš metus, kai gimė Leonardas, bet aš neturėjau daug peržiūrų ir niekas nežiūrėdavo tų mano video. Surinkdavau max 100 peržiūrų ant video ir iš tikrųjų galvodavau, niekas nežiūri, niekam neįdomu, tai tada nustojau ir grįžau į Lietuvą. Va tada viskas pasikeitė. Iš tikrųjų lietuvišką kontentą pradėjau kurti gal prieš pusę metų ir tada į YouTube pradėjau kelti taip normaliai, tai nuo sausio, nuo gruodžio mėnesio, kai prasidėjo vlogmas ir tada kažkaip nežinau, tas mano kanalas iššoko, jūs pradėjot žiūrėti ir visi daryk video, labai įdomu ir aš kažkaip pradėjau kurti. Net pati nesitikėjau, kad jum bus įdomu, bet jo. Jum patiko ir aš labai džiaugiuosi, nes man labai patinka kurti video ir jeigu jum patinka jo žiūrėti, tai čia nieko negali būti geriau. Naudoju bronzą iš Body Shop Cosmetics, labai man patinka, nes jin taip blizga gražiai. Tokį gan didelį šepetėlį, jis tikrai per didelis čia šitam reikalui, bet kas nors iš jūs pasiemo to šepetėlio. Bet jis koks minkštas tas šepetėlis. Nes žinot, jis yra, man atrodo, iš natūralių plaukų, tai dėl to jis toks minkštas. Wow, niekada neturėjau kažko tokio minkšto. Visai neblogai čia šiandien atrodo. Tai va, atsakymas į tą klausimą būtų, pradėjau normaliai lietuvišką turinį kurti YouTube'ai, vloginti ir panašiai.
nuo gruodžio mėnesio, tai kiek čia, 3, ne, 2 mėnesiai. Ar kaip sirgai COVID-19 užkrėtė ir tėvus, ir Leonardą, ar sirgai viena? Tai Leonardas tikriausiai, kad sirgo, nežinau, aš jam testo niekada nedariau, bet tėvų neužkrėčiau, labai keista. Nu, dabar aš sėdėjau namie ir tėvai pas mane nėjo, nes mes gyvenam atskirai, tai nelabai ir buvo, kaip juos užkrėsti. Bet žinot, tas šepetėlis, tai labai gerai pasibronzuot kaklą, nes jis toks didelis ir taip greitai viską gali nubronzuoti. Jeigu būtume turėjusi mergaitę, koks būtų vardas, tai vardas būtų buvęs Patricija. Mes jau buvom jį išrinkę ir jeigu ką nors turėsi mergaitę, tai tikiu, kad jinai bus Patricija. Aš dar labai, man patinka vardas Emma Emilija, bet Lukui nelabai patinka, tai jaučiu būtų Patricija. Ko tave išmokė motinystė? Oh my god. Pastojau, aš šiek tiek įsigandau, nes aš esu toks gan savanaudiškas žmogus galiu būti. Tapsi, galiu rūpintis tik savi, man patinka rūpintis savim ir panašiai. Tai aš galvojau, kaip man reiks atidėti save į šoną ir rūpintis 100% kažkom kitu. Bet kai tu esi nieš čia ir kai tu jau tampi mama, kai pagimdai, tai yra du skirtingi dalykai, nes kai tu esi nieš čia, tu nežinai, kaip tikėtis, ypač pirmą kartą, prisigalvoji visko dalykų, nežinai, kaip kas bus, bet kai tavo vaikas gimsta ir tu supranti, kad tu esi vienintelis asmuo, kuriuo jis gali pasitikėti, kurį jis gali atsiremti ir į kurį jis gali kreiptis, tai tu tiesiog pamiršti save labai greitai. Ir nežinau, aš tai labai pasinėriau tą motinystę, meilė iš pirmo žvilgsnio buvo, net nemoku paaiškinti. Man mama būti nebuvo sunku, aš neturėjau jokios pogimdyvinės depresijos, aš buvau visada labai laiminga. Su maitinimu buvo labai sunku pradžiai, bet aš maitinau metu su pusę, kuom labai džiaugiuosi. Aš tikau labai kažkokių tai didelių nuopolių neturėjau ir neturiu, nežinau, kažkaip gyvenu ir mokausi. Aišku, kartais man reikia šiek tiek daugiau kantrybės, nes Leonardas vaikas ir reikia suprasti, kad jis nedarys taip, kaip tu nori visą laiką, bet didžiausia pamoka, kurią išmokė mane motinystė, tai gal rūpintis kitu labiau negu savimi, visada padėti tą asmenį priešai save, tai tarkim, pavyzdžiui, ir tais aš atsikeliu ir aš niekada nesitarau savo pusryčių pirmą, aš visada padarau jam valgyti, jeigu mes kažkur einam, aš visada pasirūpinu juo pirmą, tada tik savimi. Ta pudra tai tikrai rekomenduoju 100%. Ir taip natūraliai atrodo. Kas atsakiau tavo klausimą, o dabar einame prie kito klausimą. Labai įdomu tave stebėti, tik pasidarė įdomu, kaip tokie pozityvi visada išlėgė. Geras klausimas iš tikrųjų. Aš šiaip esu labai pozityvus žmogus, visada matau daugiau gero negu blogo. Dažnai visuose situacijose matau daugiau gero negu blogo. Šiuo gyvenimo laikotarpiu aš esu labai laiminga. Tavarsi, mano gyvenimas nėra idealus, bet viskas, kas dabar yra mano gyvenime ir kaip vis klostas ir žmonės, kurie yra mano gyvenime, mane padaro labai laiminga. Ir aš labai džiaugiuosi, aš tiesiog esu laiminga savo gyvenimo, aš nežinau. Ir gal dėl to aš ir esu pozityvi, nežinau, kažkaip kiekvieną dieną atsikeliu ir turiu kom džiaugtis, myliu savo vyrą, nežinau, myliu savo sūnų, gerai sutariu su mane supančiai žmonėm, turiu porą draugų, kurias myliu, nežinau, viskas atrodo gerai, darbą turiu, kurį myliu, gyvenimas yra gražus, what can I say? Brandat, jeigu jūs esat nelaimingi kažkom savo gyvenimą, tarkiam, jūsų santykiai neduoda jums laimės, ar jūsų darbas yra kažkoks prastas ir jūs jo labai nekenčia, tai dažniausiai tas jums labai sunervina kiekvieną dieną ir dėl to jūs jaučiatės labai tokie nepozityvus ir praradę viltį, arba jeigu, tarkim, bendraujate su žmonėm, kurie jūsų nepalaiko, bet vis tiek su jais bendraujat, arba labai esat pavydų žmonės ir žiūrite kitus žmonės ir galvojat, kodėl čia jam taip sekas, o man taip nesiseka, tai tas jūs tiesiog priverčia būti negatyviais kiekvieną dieną ir negali padaryti jūs laimingų. Nes jeigu jūs kiekvieną dieną pavydėsit kažko, žiūrėsit kitus žmonės, kodėl jam taip sekas, kodėl man nesiseka ir tiesiog save smerksit, arba jeigu save kaltinat, pavyzdžiui, ten man 28 metai ir aš negaliu susirasti normalaus darbo, man tiek ir aš negaliu atrodyti taip, kaip aš noriu, kodėl kiti žmonės gali atrodyti taip, kaip jie nori, aš negaliu. Aišku, gyvenime yra visokių situacijų, bet pasistenkit gyventi gyvenimo kokio noro, daryti sprendimus tokie, kokie jums prie širdies. Jeigu kažkas nepatinka, jumis keiskit, aprasė, niekas jūsų nelaiko. Jeigu jums nepatinka, jūsų darbas keiskit. Nepatinka, kaip atrodo, sportuokit.
tiesiog neverkit atsisėdę, kad kažkas yra blogai ir tada bus gyvenimas pozityvesnis. Susitvarkyti reikia su savimi ir kai susitvarkysit su savo vidumi ir būsit laiminga, tai tada visas gyvenimas atrodys laimingas ir džiaugsitės mažais dalykais. Kiek laiko su vyru bendraujat? Oi, mes su vyru bendraujam nuo 16 metų, tai 14 metų mes bendraujam, o mes kartu esam 10 metų, susituokę 3 metus, žodžiu, daug, daug laiko. Įkvėpta jūsų nusidažiau raudonai plaukus, bet spalva nusiplauna labai negražiai. Gal žinote, kaip ją išimti iš plaukų, bet to jūsų video labai įdomus. Labai faina, kad nusidažiai plaukus, bet dabar išimti tą raudoną iš plaukų, tai yra... Nulaužiau. Išimti tą raudoną iš plaukų iš tikrųjų yra labai, labai sunku. Kaip, ką aš dariau, tai dažiau plaukus porą kartų. Rudai. Rudas spalvą dažiau plaukus ir taip va. Nes kitaip kaip, nu, neišsiplauna ten kažkaip, nežinau. Ten labai stiprus tie dažai ir jie tikrai neišsiplauna. Neišsiplauna. Man bent jau neišsiplovėt. Eyelineris. Visada tą vidų reikia man prasilginti, nežinau, čia man jau toks kaip įpratis. Tas akių pravedimas man labai patinka, nežinau, ar kas nors jį bandė tą iš Lorelio rudą spalvą. Mama! Ateik pas mamą. O, kiek čia visko, ne? Ar planuoji dar ilgai kurti vlogus, ar kažkiek dar laiko paskui pakursi ir kažkur ten eisi dirbti? Nu, niekur aš daugiau neplanuoju eiti dirbti, kursiu vlogus dar ilgai, tai pamatysit mane dar ilgai čia. Nepergyvenkit, niekur nedingsiu. O, ne! Gerai, iš tikrųjų jau reikia mum važiuot. Ačiū, kad žiūrėjot, dar pasidažysiu tušu ir makiažas bus baigtas. Ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim po ryt. Bus vlogas jau tada, nebe toks kaip dabar video. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad būnat su manim. Tikiuosi, jums patiko čia toks va random video. Susitiksim, neužilgo. Iki. Nu gal aš tenk? Viskas jau, baba. Sakyk ate, mes einam. Oh my god, dabar reikia įplauti. Maikį išsitepiai. Gerai, viskas, ate turiu eiti.